Antros rungtynės iš eilės Širvintose ir antras labai panašus, mano akimis, blynas iškeptas 3-0 šį kartą prieš Telšių Džiugą, prieš 3 dienas prieš Panevėžį ir įvarčiai krenta panašiu metu ir viskas atrodo taip, kaip pagal jūsų planą sudėliota. Tai ar čia buvo dežavų, ar čia buvo visai kažkaip kitaip jūsų akimis žiūrint šios rungtynės susidėliojo? Ne, šitos rungtynės šiek tiek skiriasi nuo rungtynių su Panevėžiu. Aišku, planas buvo pirmas tas, kad turim būti agresyvus išėję, tai čia lygiai tas pats ir su Panevėžiu suveikė, kad atakuot turim presinguot aukštai, bet šitos rungtynėse, kaip matėt, labai gerai kontroliavom tempą rungtynių ritmą, tai kada reikėjo atsitraukdavom, kada reikėjo papresinguodavom, tai šiandien reikėjo pasiverti tas jėgeles. Nes savaitė antros rungtynės iš eilės, tai negalėjom taip visą kelinį bėgti, kai bėgom su Panevėžiu. Visą kelinį bėgom, presingavom, nes buvom tada švieži, o šiandien reikėjo biškį pareguliuoti tempą. Tai tas suveikė, nes iš pradžių iš presingo kaip ir įsimušėm į vartį, o paskui pagavom ant kontratakos, įmušėm antrą ir dar galėjo krist. Tai tas planas toksai buvo šiandien šiek tiek kito. Pamenu, kad prieš 3 dienas klausiu to paties, panašiai ir paklausiu ir dabar. Išeinate į pertrauką, turėdami 2 įvarčių pranašumą. Ką sakote savo auklėtiniams persirengimo kambaryje? Turim vieną tokią tradiciją. Vyram visada kalu į galvą. Tiesioginė ta žodžio prasme, pirmos 15 minučių. Pirmos 15 minučių. Praeinu per visus, atskirai pasakau tą, nes kada gali sugrįžti komanda į rungtynės, tai yra per pirmas 15 minučių, agresyviai užeina, įmušai 1-2-1 ir jau tada slidu. Tai visada koncentruojamės į tas pirmas 15 minučių. Tai tas pirmas 15 minučių pavyko pakentėti, pavyko įsimušti ir trečią, ir jau tada, kaip sakoma, diktavom sąlygas mes. Varžovų treneris Andrius Lipskis, vis tiek palygino tą pirmą savo atvykimą kovo mėnesį iš Širvintas ir išvykimą ir dabar. Sako, jų problema tikriausiai, kad jie sotus, o sako, varžovai kažkokie yra įtartinai lengvi, energingi, tai gal jie sotus jūs alkani ir dėl to lengvi? O mes negalim nebūti nealkani, ta prasme, mes sėdim visiškoj lentelės apačioj. Jau jeigu dabar neatsispirsim, tai paskui gali būti per vėlu. Visi nori liktoje lygoje, žaidėjai tą puikiai supranta ir tas matos iš jų, kad jie išeina į tas rungtynės, atrodo, kad čia paskutinės, lemiamus finalas. Bėga, vienas kitą palaiko, komunikuoja, yra lyderiai, kurie šneka aikštėj, tas pavyksta ir aš manau, tik tai tokiu keliu sakiau vyram, kad mes galime eiti prie kito varianto, nėra. Pirmą kartą šį sezoną 2 iš eilės laimėtos rungtynės A lygoje, ar čia jau lubos, ar galite dar geriau ir dar stipriau? Tai čia laiko klausimas, tiesiog parodys trečiadienis Kaune, ar mes galim 3 rungtynės iš eilės nenuleistos kartelės ar ne. Kaip ir sakiau, praeitą kartą su jumis kalbėjom interviu, yra svarbiausias stabilumas. Tai jeigu išlaikysim stabilumą, tai aš manau, kad mes dar to lentelį galim kilti aukštyn. Šiandien pristatėte naujoką. Ignas Kružikas, manau, vietiniams tikrai ne naujokas, puikiai pažįstamas. Ir tas įvartis, kurio neįskaitė, kad ir kaip bebūtų. Ar bus dar naujokų? Taip, planuojam naujokų, dabar atsidarė tas transferų langas, turėtų atvykti į peržiūrą, pasižiūrėsim, įsivertinsim, tinka, netinka, pagal mūsų žaidimo braižą, ką galim pasimti, ką galbūt paleisim iš tų atvykstančių, tai jie kitoj savaitėj, dar kitoj kažkada turėtų pasirodyti ir matysim, ką pasiliksim, o ką paleisim.